Labas rytas, draugai. Arba laba diena, arba labas vakaras. Nesvarbu, kaip pavadinsite, ne? Čia Aivaras ir Aivar vlogai prasideda kaip visą laiką. Bet, draugai, šiandien yra 21 vlogas, todėl tai yra labai gerai. Saulutė dar ten toje pusėje, ten šalkydų kamer, ten dabar, dabar ten kol kas ten. Tai yra labai nuostabu. Saulutė iš pačio ryto 10 valandą jau stipriai kaitina. Todėl tai yra irgi nuostabu ir labai gera. 11 valandą, taip pasakė, yra lanota turis, tai suvešim vėl taip, o surado kėdę. Vieną kėdę rado. Maladėjo, surado kėdę. Labai gerai. Šiandien pravalė tie žmonės biški man. Visai nieko, pravalė jau. Labai gerai, labai gerai. Tas žiūriukas irgi nuostabus. Dar vlogas keliasi vakar dienos. Labai dar neaišku, jau įsikėlęs tikriausiai. Todėl jis neturi dėl to jaudintis. Aš noriu šiaip vlogus pradėti gerai. Taip, va, taip stipriai. Bet dar nesugalvoju kokią frazę, taip garsiai, kad sakyti, taip, kad taip netirėk, nei gyvenimą ir žodžius nusimti, taip, aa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 
žirnių pravalė čia. Man mažiau darbo bus, kaip sakant. Bet jau ne, nieko čia aš dar pravalysiu. Jei jie nepravalys. Arba šliks. Atėjau, reikia biškį inmerkojytės galvytę vandenin. Pažiūrėt kaip, atsigaut biškį. Tada varyt. Pasiruoš darbui. Dien, draugai. Visok labai gerai. Dabar aš eisim. Ir susitiksime arba prie rulonų, arba kažkur kitur. Žodžiu, dar žiūrėsime. Arba vėl čia. Matai, pabus 3, 2, 1. Va. Tai va, draugai. Rulonai suvežti. Tos, kurias aš pirmiau šieną išgrėbiau. Tie suvežti. Dar laukia kitų, iš kitur vešim. Pas kitus žmonės, ta prasme, aišku, pas mus čia. Tai dar laukia, oi, darbiau. Aš dabar polis porą valandų, buvom įsmaudyti visi. Šiltas vanduo. Oras irgi žiauri karštas. Blem, jėgų taip. Bet nieka, vėl bus. Vėl bus tų jėgų. Viskas bus normaliai. Nes va, pavalgiau dar viskas, oi, kaip net nežinau, kaip laikyt kamerą. Vlogas nesenai nuskėlė. Laip, nu, aišku, jums jau vakar buvo kitokia ketvirtą valandą, kaip dabar keturias, jau beveik, ne, pa, jo, nu, pusė keturių, tai jo, tai suprat, viskas yra labai gerai. Patrulonu tokie, oho. Nekaip dėmesį, kokią aš maikę visą namalį, čia, tokio, kad tik tai būtų maikė. Va, dabar aš einu, draugai. Pasakiau biškį atnaujinimu. Ir tiek, ką veikia mediena. Sutik, žiūrėk, nu aš kosinu. Tiesiog tobulą, ne? Pabaigiam darbus, dabar yra pusė 10. Pilną rulon dar privežiam. Dabar einam praustis. Va dabar toks atnaujinimas. Ir visi ateina. Nu visi tie, nes trys, nes man kštėjos išvažiavo, nes man štunai kažkas atsitikti temperatūrą. Reikėjau visi nuspirkti, todėl. Todėl dabar I'm going to be like, yeah. Sustiksime kažkur, vis tiek pabaigsiu vlogą, dar atsarysiu prie žiūrą, vis tiek vakarį dar, kaip jis išvažiuos. Boys and girls. Tai yra kitur nusiprausęs, pavalgęs. Ir padirbęs gerai. Rulonų pažiūrėkite kiek. Ne mane žiūrėkite, rulonų žiūrėkite. Kaip matote, čia net iš pačių rodžių teitėlė, dabar čia dar visą pilną užpildį. Pat nežinau, ar matyti visi atvidui. Jam nesmato nieko, lievo. Žodžiu, ten dar antrą aukštą visą ten užvarėm. Ten antrą aukštą visą užvarėm. Ir ten padėjus aukštas viską, žodžiu, daug rulonų. 50 rulonas visą šiandien suvežtas. Sakai, taip, biški. Štai jėros kaudu.
Čia normalu. Pagal tokių gerų darbų, tai ką taip skaudės? Visada, kad tai yra normalu palyginus. Ten. Poras iš tikrųjų šiandien buvo, jau ir pasaka karštas apigienas. Va, galėjau, kad nelabai sportuoju, aišku, šiandien daug dirbam ir labai stumėme, tai šiandien gerai padirbam, gerai palyginam, gerai. Sakant, užskaityta diena, dabar priešu šitą. Tuoj, palaukit biškį, palaukit. Kaip pasakė, pavadinus dieną, diena buvo labai gera, tai tiek nuostabi. Pasijokimo buvo darbinga, viskas labai gerai. Šiandienas blogas čiūj nebus ilgas labai. Nežiūrėjau, kiek yra medžiagos filmuotos. Maškos, nes nėra kaip vis laiką, nes tinka pasirytė, bet nesvarbu. Svarbu pakalbėti su jumis ar kažkas tokio. Nedarykia misiūnas video pabaigti daryti komentavimą, bet nežinau, kaip reikės kažkaip padaryti, nes reikia. Tad žiūrėsime tai. Bet jums, draugais, jau turėtų būti WS kava jau kelta, todėl reikia pažiūrėti misiūnas kanalį. O iki tol išlikit pozityvus, motyvuoti, darbingi. Nes gyvenimas įdomiai suklostytas iš tikrųjų. Bet gyvenimas ir yra šus. Tai dar jame kažką bandote pasiekti, šis yra tobla. Ir iki tol išlikit pozityvus, kaip ir sakiau, šipsokitės. Ir iki prenumeruokit be to. Paukščiukai čiulba, tiesiog rojus, gyvenimas gražus.